Sveikiname su pergale, gana lengvos varžybos. Kaip vertinate savo pasirodymą šiuose varžybose? Nu, gana viskas buvo puiku. Su gynyba biškį turėjau problemų pradžioj, paskui lygį suvažiavau. Metimai biškį tritaškai nepakrito, o šiaip viskas normaliai. Ką treneris akcentavo prieš šias rungtynes, būtent jum kaip sužaisti juose sudalyvauti? Mums sakė, kad reikia žaisti per didelis, nes kadangi turim pranašumą, o šiaip tai daugiau nieko. Kaip pastebėjome mėgstate tokius paslėptus perdavimus, šiandien irgi vienas pavyko. Tai ką tai reiškia? Tiesiog gaunas, taip ir viskas, nežinau. Antanas maladėts.